Sveiki, devynės laidos žiūrovai, su jumis ir vėl aš, Modestas Pareuko, šios laidos vedėjas. Šiandien su jumis sveikinamės iš Ėriškių ir Upytės miestelių, kuriuose pakalbiname čia žymi žmonės, kultūros įstaigų vadovus, Linų muziejaus atstovę apie tai, kokie žmonės gali dalyvauti organizuojamuose renginiuose, kas gali įvykti, kas gali prisijungti prie čia organizuojamų veiklų, o visą likusią informaciją visai netrukus išvysite mūsų laidoje. Ėriškiai, kaimas Panevėžio rajono savivaldybėje, prie Upytės upės, seniūnaitijos centras. Ėriškių karališkasis kaimas rašytiniuose šaltiniuose minimas 1554 metais, Upytės valsčiaus inventoriaus sąraše. 1754 metais pastatyta pirmoji Ėriškių bažnyčia. 1899 metais pastatyta dabartinė bažnyčia. 1919 metais netoli Ėriškių vyko mūšiai su bolševikais, kuriuose žuvo Lietuvos kariuomenės karininkas Jonas Nastopka. Sovietmečiu buvo kolūkio centras. 1953 metais įsteigta biblioteka. 1959-1961 metais pastatyti kultūros namai. 1973 metais gyvenvietės viduryje įrengtas 14 hektarų tvenkinys. 1984 metais pastatytas prekybos centras. Ėriškiuose gyvena daugiau nei 550 gyventojų. 1254 metais lotyniškai rašytame vokiečių dokumente apie Žiemgalos padalyjimą tarp Rygos arkivyskupo ir ordino minima Opiten vietovė. 14 amžiuje kovų su Livonijos ordinu metu Upytė buvo ne tik administracinis, bet ir svarbus gynybinis centras. Čia stovėjo Upytės pilis, tapusi kovų su ordinu centru. Iš Upytės pilies liko 5 metrų piliakalnis Čičinsko kalnas, vėliau čia įsikūrė Upytės dvaras ir miestelis. Upytės žemė Panevėžio apskrities pirmtakė. 1564-1566 metais vykdant teismų ir administracinę reformą buvo įkurtas Upytės pavietas, nors dar prieš tai iš Upytės valsčiaus centro funkcijas perėmė Krekenava, o po minėtų reformų pavieto centru tapo Panevėžys. Tačiau naujai įkurtas pavietas išlaikė Upytės vardą iki pat 19 amžiaus, kai buvo suformuota Panevėžio apskritis. Upytėje gyvena beveik 500 gyventojų. Atvykome į Panevėžio rajono Upytės Antano Belazaro pagrindinę mokyklą, kurioje pakalbinome šios įstaigos vadovę apie tai, kiek šiuo metu mokinių mokosi mokymosi įstaigoje, kiek mokinių lanko būrelius, kokie būreliai yra organizuojami ir taip pat pakalbinome apie valgykloje esančias kainas, maisto patiekalų kokybę ir mokinių nemokamo maitinimo galimybės. Visai netrukus visą informaciją išvysite iš šios mokymo įstaigos. Sakykit, kiek šiuo metu mokosi mokinių pas jūs pagrindiniai mokykloje? Upytės Antano Belazaro pagrindiniai mokykloje šiandien mokosi 167 mokiniai. O kiek šiuo metu vaikų galbūt lanko būrelius, kokius būrelius jūs organizuojate kaip mokymo įstaiga? Būrelių turim įvairių, pradinėse klasėse ir vyresnėse klasėse turim aktyvių, pavasarį darom apklausą, žiūrim, koks yra poreikis, paskui pagal turimas galimybės organizuojam būrelius. Vaikai dažnai pagidauja aktyvių būrelių, tai turim sporto būrelį, labai populiarus yra dziudo būrelis, turim keramiką, turim mokyklai veikia Panevėžio rajono muzikos mokyklos skyrius, yra organizuojamas mokinių orkestras pučiamųjų, vaikai lanko. Tai dar atvažiuoja futbolas, čia yra iš neformaliojo švietimo veiklų, irgi labai aktyvėja ir vaikai nori renkasi. Tai vaikai labai nori renkasi aktyvius tokius būrelius. Labai gausius būrelių apibūdinimai, nepaslaptis tikriausiai. Galbūt tai ne kiekviena mokykla turėtų turėti tai, bet šiuo metu ar mokiniams sekasi puikiai susirasti tą balansą tarp būrelių ir mokymosi pamokų? Yra mokinių, kurie nori dalyvauti beveik visuose būreliuose ir pagal galimybės, kiek jie tik tai suspėja, tai visus tos būrelius ir lanko. Yra vaikų, kuriuos sunkiau įtraukti tą neformalų švietimą, bet kadangi yra gana platus švietimo būrelių pasirinkimas, tai daugelis vaikų randa save kažkokio būrelio veikloje.
O kaip sekasi jiem mokytis patiem, kaip sekasi atlikti darbus, galbūt domėjotės mokymosi metu, pertraukų metu, gal mokiniai mokosi taip pat, o neleidžia laisvo laiko kieme dar kažkur? Pertraukų metu dabar, kai toks geras oras, tai labai dažnai vaikai noriai bėgioja kieme. Turim labai didelę teritoriją, beveik 2 hektarai plotas, yra suskirstytas tokiom zonom, yra aktyvi zona, turim lauko treniruoklis, turim futbolo aikštyną, turim krepšinį aikštelę, turim supynės, kurios irgi labai pritraukia vaikus, tai dabar vaikai, kai toks geras oras, labai dažnai laiką leidžia aktyviai lauke. Tikriausiai nepaslaptis, jog valgykla ne tik pedagogų gera vieta poilsiui, pasistiprinimui, bet ir vaikų praleidimo vieta. Kokias kainos šiuo metu pas jūs egzistuoja valgykla? Mūsų mokyklos valgykla yra mokyklos valgykla ir patiekalai yra nebrangus, pietus kainuoja apie 2 eurus. Tik apie 2 eurus, tai tikriausiai nepaslaptis, jog ir kiekvienoj mokykloj yra vaikų gaunančių nemokamą maistą. Tai ar pas jūs yra tokių mokinių? Taip, pirma ir antra klasė visi gauna nemokamą maitinimą, o šiaip iš 167 vaikų gauna netoli 100 nemokamą maitinimą. Tiek daug. O minėjot, kad 2 eurai kaina, ar tai nėra per didelę kainą būtent pedagogam ir vaikams? Galbūt buvo gauta kokių nusiskundimų, kad nekokybiška, galbūt per daug kokybiška, galbūt per brangu. 2 eurai pietus tikrai nėra brangu, niekada nesam gavę nusiskundimų dėl kokybės maisto. Maistas ruošiamas atsižvelgus į sveikatai palankius produktus, į šioje vietovėje užaugintus daržovės ir vaisius. Tai kol kas viskas gerai. Maistas kokybiškas, vietoj gaminamas, šiltas ir gana nebrangus. O priimate tik mokinius, pedagogus, ar visgi gali atvykti kokie tai darbininkai, kokie tai žmonės iš gatvės pasistiprinti būtent jūsų mokymo įstaigos valgykloje? Praktiškai valgo mokiniai ir darbuotojai. Šiuo metu atvykome į Upytės seniūnijos ir Eriškių kultūros centrą, kuriame pakalbinsime šios įstaigos direktorę apie tai, kokie renginiai organizuojami Eriškių kultūros centre, kokios parodos eksponuojamos ir kas apskritai vyksta būtent čia Eriškiuose. Sakykit, Eriškių kultūros centras, kiek šiuo metu turit galbūt po pamokinių veiklų, kuriomis galėtų užsiimti čia gyvenantis mokiniai, galbūt net saugia orkestrai, kokie muzikos užsiėmimai, dar kas nori? Padalinyje tradicinio matų centre vaikai gali lankyti edukacijas, ten mes turime keramiko dirbtuves, taip pat audėja mokina savo amatą, taip pat turime lino mukos tokią edukaciją su tekstile ir galima taip pat tradicinį muzikavimą išbandyti. Eriškiuose mes turime porą kolektyvų, tai yra vokalinis ansamblis Luminarė, taip pat ir instrumentinis vokalinis ansamblis Gojus, naujas mūsų kolektyvas. Taip pat mūsų padalinys Linų muziejus vykdo edukacijas apie liną, apie lino mūką. Tai ten tikrai yra pritaikytos programos tiek mažiesiems, tiek vyresniems. Tai nauja mūsų muziejininkė Elvyra tikrai yra specialistė lino ir jinai tikrai išsamiai papasakos, kaip tas linas keliauja nuo sėklelės iki pat drobelės. Tai vat, tokie pas mus kolektyvai. Tiesa, dar matų centre mes turime šitą folkloro ansamblį Upytės Vešeta. Ir ten kolektyva taip pat gali prisijungti visi norinti ir mylintieji tradicinę muziką ir folklorą. Tikriausiai būtų nepaslaptis pasakius, kad kiekvienam kultūros centre yra organizuojami tam tikri renginiai. Ar pas jūs šiuo metu galbūt rugsėjo mėnesį, galbūt spalio mėnesį vyks kokie nors tai renginiai, į kuriuos norėtumėte pakviesti žmonės? Na, rugsėjį turėjome tradicinę didelę šventę lino dienos, tai čia vyksta tradicinio matų centre. Ten žmonės gali nurauti linus, apdainuoti liną ir švęsti tą šventę, nes rugsėjį tai yra mūsų pagrindinė tokia
tokia lino šventė amatų centre. O spalį mes žadame atidaryti savo sezoną, tiesiog kolektyvai prisistatys, ką jie yra išmokę praeitais metais, parodys trumpą programą, kviesime naujus narius prisijungti, tai vat, sezonas tik tai įsibėgėja, renginių tikrai bus šį sezoną, rašome projektus, galvojame naujų idėjų, taip kad tik tai pradžia ir ta pradžia vat, bus nuo tokio prisistatymo renginio. O kaip manot, ar kultūra dar egzistuoja kaimeliuose, miesteliuose? Ar jinai dar yra reikalinga miestelio, kaimelio gyventojams? Manau taip. Tai yra vienas iš tokių židinių, kur žmonės gali susitikti, pasišnekėti, pabūti kartu, prisiminti dainas, papasakoti istorijas, aplankyti parodas. Na, turime centre ir biblioteką, kuri kviečia skaitytojus, atvyksta naujos knygos. Na, kiekvienam gyventojui stengiamės įtikti, kadangi vieni daugiau mėgsta, tarkim, vienokį žanrą, kiti daugiau keliauja į spektaklius, bet tikrai pasiūla yra ir žmonės rankas ir matome, kad tikrai tai vieni, tai kiti ateina pasibūti centre ir išeina su gerom emocijom. Atvykome į Panevėžio rajono linų muziejų, kaip matote, tikriausiai senovinį malūną, kuriame pakalbinsime šios vietos vadovę apie tai, kas yra čia organizuojama, kas yra čia padėta ir kaip žmonės gali apsilankyti linų muziejų. Tai visai netrukus visą tai išvysite mūsų laidoje. Linų muziejus, nepaslaptis tai, kad jį tikriausiai žino daugelis Panevėžio rajono gyventojų. Kas čia vyksta, kas čia organizuojama, kokie renginiai yra planuojami? Ne tik tai Panevėžio rajono gyventojai žino mūsų linų muziejų. Mes esame unikalus linų muziejus, nes prasidėjome kaip linų mokslo muziejus, o dabar tęsime kaip linų buities muziejus. Tai va, renginių turime. Organizuoja Ėriškių kultūros centras. Mes, kadangi esam padalinys, taip pat yra dar vienas padalinys Supytės tradicinio matų centras. Tai vat, kiek organizuojama renginių, tiek mes stengiamės kaip muziejus, kaip padalinys prisijungti, prisidėti ir, aišku, garsinti savo ir kraštą ir tos mūsų linus. Mačiau ir pastebėjau, kad muziejų naktis vyksta linų muziejų. Kokia esmė, kas lankytis gali ir kas vyksta tuo metu? Matote, muziejų naktis tai yra toks kaip ir tarptautinis renginys, kada į muziejų galima ateiti naktį ir nemokamai. Manau, kad tai gana įdomus renginys, ypač mūsų muziejui Malūnui. Man dar neteko jame būti tokiam renginį, kadangi aš čia tik tai nuo gegužės dirbu. Tačiau manau, kad muziejų naktį aplankyti norėtų žmonės vien dėl to, kad pas mus įsklinda visokios legendos ir padavimai. Kad naktimis, malūnuose gyvena kažkas tai tokio. Tai aš tikiuosi, kad per tas naktis apsilankys pas mus ir pasidomės, ar čia gyvena kas nors ar negyvena. O kokios kainos eiliniam praeiviui atkeliavusiam iš kito miesto rajono galbūt? Mes nesam labai brangus muziejus. Pas mus tiesiog apsilankyti ir apžiūrėti ekspoziciją kainuoja žmogui apie 1 eurą, o vaikučiui iki 60 centų. O jeigu su edukacija, ta prasme, jeigu muziejininkė parodo, ką mes ten darydavom su tais linais, papasakojam istoriją ir visą kitą, tai euras 50 vaikučiui, 2 eurai suaugusiam. O kas šiuo metu pas jūs muziejų eksponuojama? Galbūt čia yra užkuptų labai daug senų nuotraukų daiktų, galbūt kurios naudodavo mūsų senoliai, galbūt seneliai? Taip, pas mus yra šiokia tokia ekspozicija šūkų, brauktuvių, įvairių šiaip linų apdirbimo įrankių nuo linų pluošto pradinio parengimo iki verpimo, iki audimo. Tikiuosi, kad tų prietaisų bus ir daugiau, kadangi žmonės pamatė, kad pas mus yra ekspozicija, siūlosi padovanoti. Taip pat mes turime nemažai linų, kaip pasakyti, lininių audinių ir jų siūlų, suvenyrų, darbelių, rankdarbių, audinių, suknelių ir taip toliau. Tai va. Kaip manot, ar šiais laikais dar yra reikalingi muziejai naudingi, galbūt mokiniams, galbūt ne tik mokiniams, galbūt ir suaugusiems žmonėms? Žinokit, naudingi ir suaugusiems. Nes dabartiniu laiku jau yra ta karta,
kuri, kaip mano viena pažįstama, išsireiškė, mes esame trečia karta miesčionių arba miestiečių. Tai va, tai kai atvažiuoja žmogus, prieina prie lino, bet prie augalo, ir klausia, o kurioj dabar daly yra tas pluoštas? Tai žinokit, vat tokį dalyką labai įdomu ir parodyti žmogui. Na ir viskas, tevinės laidos žiūrovai, išvydote dar vieną laidą susijusią su Ėriškių miesteliu ir Upytės miesteliu. Kitą savaitę apsilankysime Ramygaloje. Taip kad iki kitų kartų, iki kito penktadienio.